Nu ką, sveiki draugai, sveiki atvykę į naują video ir šiandien pradedam darbus prie pagrindinio mano supermoto stunt motociklo. Taip, tai čia yra KTM EXF 450 2022 metų motociklas, kuris iš endurinio motociklo buvo perdarytas į supermoto, jam buvo uždėti supermoto ratai, dideli stabdžiai ir kiti patobulinimai, kurie buvo reikalingi stuntui. Su juo atraidinau jau 2 nuostabius sezonus. Pirmaisiais metais jis buvo sutvertas kaip supermoto. Praeitą žiemą jisai buvo šiek tiek rebildintas, pakeistos grafikos ir svarbiausia buvo upgraidinti galiniai stabdžiai. Tai per šitos 2 sezonus iš tikrųjų turėjau nuostabių momentų su šito motociklu. Man labai patinka su juo raidinti. Jisai yra labai lengvas, manevringas. Su juo buvo atlikti pasirodymai tokiuose renginiuose kaip Formulė 1, Supermoto pasaulio čempionate ir daug visokių kitokių renginių. Taip pat buvo padaryti triukai 360, kurio labai ilgai siekiau. Ir va, tai kadangi šitą motociklą labai myliu, jis man labai patinka, Supermoto vaibas kažkaip labai yra artimas, tai reikia šitą motociklą puoselėti, mylėti ir laikyti tvarkingą. Šią žiemą prie jo reikės pasikrapštyti daug daugiau negu praeitais metais. Atėjo laikas varikliui. Pagal manualą šitam motociklui prie 150 motovalandų reikia keisti stūmoklį, variklio grandinę ir panašiai. Kiek esu girdėjęs, EXF daug kas pravažiuoja 200 ir 300 motovalandų ir tas stūmoklis būna gražus ir švarus, bet aš, kadangi noriu, kad viskas būtų tvarkingai ir šitas motociklas man nepavestų tokiuose renginiuose kaip Formulė 1, jisai turi veikti be priekaištų ir variklis turi būti kaip laikrodukas. Man Motoshopas pririnko visas detalės, kurios bus reikalingos variklio tvarkymui. Tai matau, kad yra žvakė, yra dantratukai, naujos tarpinės, stunt Nerijus parašyta. Turime ir naują sankabą. Čia ko gero bus stūmoklis. Galim pasižiūrėti, kaip atrodo visiškai naujutėlis stūmoklėlis. Va šitas stūmokliukas suka visą mano varikliuką. Pagal visas šitas detalės manau, kad rebuildas nebus labai paprastas ir aš nusprendžiau jo nedaryti pats. Ko gero tai sugebėčiau padaryti pats pagal manualą, bet kadangi nesu perrinkinėjęs keturtakčio variklio, nenoriu privelti kvailų klaidų, kurios man gali atsiliepti ateityje. Todėl visą šitą varikliuką reikia imti lauk ir vežti į Motoshopą. Su Motoshopu jau viskas yra sutarta. Sakė, atvežk variklį, atvežk detalės, viską padarysim. Tai šiandien bandysim imti tą variklį laukan. Taip pat dar pasidariau sąrašiuką su darbais. Pirmas dalykas yra engine rebuildas. Toliau reikia pasikeisti galinę grandinę. Keisim ir galinę žvaigždę. Dovydėliu labai dirbame ties naujų dizainų. Galimai bus ir naujos plasmasės. Dar pažiūrėsim, kaip išspręsim šitą kombinaciją. Reikia susižiūrėti priekinės ir galinės kaladėlės. Žinoma, kadangi variklis bus rebuildintas, reikės pakeisti ir visus skysčius. Tepalas, aušinimo skystis, stabdžių skysčiai. Taip pat galinę padangą pabaigiau. Na ir visi kitie dalykai, kurie man užklius ir kuriuos dar sugalvosiu pakeisti eigoje. Galit matyti, kaip ir grafikos pasidėvėja per sezoną. Čia aš kai dedu koją, dažnai jinai praslenka čia pro plasmasės ir viską raižo. Tai nieko, viską sutvarkysim, paruošim motociklą 2024 metų sezonui ir vėl bus ledas ir galėsim daryti pasirodymus ir lakstyti toliau. Tai pradedam nuo variklio išėmimo, kimbam į darbus. Po biškelį ardymas vyksta. Nuėmiau grandinę, duslintuvą, atleidau visą galinį rėmelį, nuėmiau kai kurie čia plasmasės, kurių nereikia, baką pašalinau. Ir šiaip viskas gan lengvai ir greitai čia ardosi, nes motas nėra užkepęs, nes nėra senas, jisai nevažiuoja offroadą, tai nėra jokio purvo. Tepalą jau išleidau, tai dabar reikia išleidinėti aušinimo skystį. Jaučiu, kad turėtų apipurkšti man veidą, nes man niekada nesiseka su tais skyšiais. Nu ir reikia bandyti dabar.
Jeigu viso varžto neišsuksiu, ko gero čia ir nepliuptels, dabar viskas gražiai bėga ir niekur čia neprisilaišiu. Šiaip aš irgi prieš tai darydamas žiūriu tutorialą, tai jeigu kam reiks informacijos kaip išimti variklį, tai video paliksiu kur nors apačioj. Ir pamačiau, kad radiatoriaus nereikia išiminėti norint išimti variklį, jisai irgi netrukdo, kas yra labai gerai. Tai žodžiu, ne visai daug čia reikalų liko. 3 pagrindiniai varžtai, šitas varžtas, apatinis varžtas ir šitas einantis per ašį. Tęsiam darbas. Ir variklis iškrito. Sustačiau čia viską atgal, kad motociklas gražiai stovėtų. Kaip matot, variklėlis yra išimtas. Kaip ir sakiau, viskas čia labai tvarkingai, visos fiškės gražiai išsitraukė. Čia viskas irgi gražu. Jaučiasi, kad motociklas iš tikrųjų yra dar naujas ir viskas dar gražiai ir sutepta gamykliškai. Tai viskas super atsisuko, išsitraukė. Dabar šitą varikliuką pakuosimės ir vešimės į Vilnių. Ir tada jau perrinktą variklį atsivešim atgal. Dėsim vėl į rėmą ir krapštysimės toliau. Nu ką, varikliukas supakuotas kaip kūdikėlis. Busas jau irgi šyla. Dedu visą tą variklį į mašiną ir lekiam tiesiai į motošopą. Nu ką, greitai praėjo savaitėlę laiko ir mes grįžome į garažą ir parsivežėme perrinktą varikliuką. Šaunuoliai, iš tikrųjų, motošopo darbininkai surinko ir sutvarkė varikliuką per vieną savaitę. Iš tikrųjų, viskas įvyko labai greitai ir esu dėkingas jiem už operatyvumą ir gerą darbą. Tai visam šitam variklio rebuildui buvo išleista iš tikrųjų nemažai pinigų. Vien visas darbas kainavo 350 eurų. Ir aš su profesionaliu motošopo mechaniku pašnekėjau. Iš tikrųjų, papasakoju, kad šitie varikliai EXE yra labai stiprus ir kantrus. Kaip žinot, jie važiuoja ir motokrose, ir endurinime, ir juos ten labai stipriai drožia, bet niekas nežino, kaip jisai veikia stunt riding'e. Todėl buvo labai įdomus, koks bus tas variklis po 150 valandų stunt ridinimo. Tai buvo pakeistos tokios detalės, žinoma, visos variklio tarpinės naujos, nauja variklio grandinė, tepalo pompos dantračiai, taip pat naujos vožtuvų tabletės, faktas, kad nauja žvakė. Pat mechaniko paprašiau pasižiūrėti ir įvertinti mano sankabą. Jis sakė, sankaba yra ledinė, kas yra gan keista, nes mes stunt riding'e daug ją naudojame, kad motociklą išsikeltume ant ratų staigiai, bet sakė, su jie viskas buvo gerai, tik tai pakeitė tokias gumitės, kurios dedasi ant sankabos būgno. Aš šiek tiek ir girdėjau, kai motociklas būdavo ant laisvų apsukų, sankaba turėdavo tokį garselį. Ir faktas, įdomiausia dalis, tai visiems ko gero stūmoklis. Kaip čia tas stūmoklis atrodo? Tai senąjį stūmoklį gavau atgal, pasidėsiu kur nors į lentyną, kad atsiminimą turėčiau. Ir jisai atrodo taip. Viršus yra padegęs faktas ir jo šonai yra iš tikrųjų gan gražus. Šitoje pusėje tiesa matosi šiek tiek paraižymų. Žiedai irgi yra tvarkingi. Mes ten padiskutavome, kad prie 150 valandų gal stūmoklio dar keisti ir nereikia, bet prie 200 jau tai padaryti reiktų. Dėl to, kad variklis kaista, metalai tamposi, metalai dirba ir gauna didelės apkrovas. Ir geriau nerizikuoti variklio sveikata, nes jeigu išsitaškys stūmoklis, tai tada išsitaškys ir cilindras ir bus daugiau reikalų. Taip, tai aš su šito motociklu atvažinėjau 2 pilnus sezonus, su juo ir stuntinau ir šiek tiek netgi galima sakyti, kad ir pakeliavau. Važiavau ir per Slovenijos kalnus, su juo važiavome ir Kroatijoje ir visi čia visada labai stipriai bijo tų valandinių variklių, bet mano galva tai vienas stūmoklis 2 sezonam yra gera kaina. Faktas, kad gali važinėti su SMC motociklu, kuris nėra valandinis, bet viską atperka tuo, kad EXE yra labai lengvas, netgi greitesnis ir jaučiasi šiek tiek galingesnis negu
SMC. Tai jeigu nori jau labai sportiškai važinėti, tai EXE yra labai geras mocas. Tai dabar su šito motociklu turiu dar 2 sezonus, dabar galima sakyti, iki kito rebuildo. Tai dabar einam dėti tą variklį į motociklą ir tęsim projektą.